Sveiki, mėlyjeji. Senokai jau buvo video ir štai atsirado proga nufilmuoti naują. Užsisakiau pas kiniečius dar vieną litavimo stotelę. Tai yra kokybiškai naujas gaminys, skiriantis nuo to, apie kurį jau dariau kažkada tai apžvalgą. Jie pridėjo labai daug įvairiausių meniu pakeitimų, pridėjo papildomų opcijų, reikalingos tos opcijos ar ne. Tai čia jau kitas klausimas. Tačiau, kiek esu žiūrėjęs internete apžvalgų, kiek esu skaitęs apie šitą gaminį, tai svarbiausias dalykas yra tas, kad yra išspręsta pagaliau kalibravimo problema. Užsisakiau tiesiog iš smalsumo, daugiau norėdamas patikrinti šitą faktą, nes ta stotelė HKT12 antgaliais, kurią turiu, man puikiai tarnauja, nežiūrinti tai, kad ten yra baisus temperatūros netitikimas tarp idealaus grafiko ir tarp to, kuris yra užprogramuotas kontrolerėje. Taigi, atidarom siuntinuką ir pasižiūrim, ką čia mums kiniečiai atsiuntė. Šį kartą per daug nesismulkinau ir kad nevargti čia su rankdarbiais ir su mechaniniais darbais, užsisakiau šitą litavimo stotelę kartu su korpusu. Štai toksai vat, aliumininis korpusėlis, manyčiau, labai netgi kultūringai pagamintas. Kas toliau? Kinietis įdėjo atseit HKT12 antgalį. Na, čia, aišku, gerai nors tai, kad atvirai parašyta Made in China. Kad ne yra tiesiog padaryta kopija. Na, kiek ta kopija kokybiška, tai mes išsiaiškinsim. Rankinėlė su savo komplektuojančiom detalėm analogiška tai, kurią rinkome aną kartą. Irgi vidų įsistato plokštė. Ir čia toliau jau korpusinės tokios laikančios detalės. Lituoklio laidelis irgi puikios kokybės, toksai kažkoks tai kaip ir silikoninis, tačiau labai lankstus. Ir viduj 4 laidai. Šiandien yra vidinė rankinėlės dalis. Taip, reikės čia aišku prilituoti turbūt dar vibro daviklį, kuris paleidžia stotelę pajudinus. Ir prilituot, aišku, laidus. O, koks grožis. Pats kontroleris ir visas komplektuojančias detalės supakuotas atskiroje tokiai va permatomai kažkokiai kaproniniai dėžutėj. Taigi, ką mes turim čianai. Turim tą patį vibro daviklį. Enkoderio rankinėlę. Gipsidabrinis dar kažkoks daviklis čianai yra. Jungiamieji laideliai prie kontrolerio. Žodžiu, visa būtina smulkmė. Na ir pats kontroleris. Pats kontroleris jau yra modernizuotas. Susideda iš dviejų dalių. Turi gražų OLED ekranėlį. Čia dar matau įdėtas klaksiukas, signalizuojantis apie įvairias lituoklio būsenas. Žodžiu, ką aš galiu pasakyti. Dar čia yra tas tradicinis šitai komplektacijai aviacinis štekeris. Labai patikimas ir labai malonus montuoti. Ką aš galiu pasakyti? Pirmiausia, surinksiu šitą stotelę, pasižiūrėsiu, ar jinai veikia, o tada pasigilinsim į meniu ir pabandysim pasiaiškinti, kokia yra tiesa dėl kalibravimo. Ar jinai iš tikrųjų jau normaliau kalibruojasi, negu prieš tai išleistas modelis, ar yra taip pat kažkokių tai trūkumų. Thank you.
Taigi, mėlyjeji, mūsų stotelė veikia. Dabar beliko sudėti maitinimo bloką, visas kitas komplektuojančias dalys į korpusą. Ir bandysiu aiškintis, kaip įtaisytas meniu, kokie yra pagrindiniai nustatymai. Ir pabandysiu išsiaiškinti pagrindinį dalyką, tai kaip yra šita stotelė kalibruojama. Patikrinsim ir pasižiūrėsim, kokie bus rezultatai. Patys matote, kad surinkti šitą konstruktorių tikrai nesunku, tačiau kaip ir įvairiausiose techninėse dalykose, taip ir čia pasitaiko įvairiausių niuansėlių. Aš kada pirkau patį litavimo kontrolerį, pardavėjas tenai siūlė pirkti jo maitinimo bloką. Tai lygiai toks pats maitinimo blokas 24 voltų su tokiu pat galingumu, tačiau truputėlį reiškia skiriasi nuo to, kurį įsigijau aš, o skiriasi būtent tuo, kad pardavėjo siūlomas maitinimo blokas yra platesnis ir geriau telpa į jo siūlomą korpusą. Aš su savo maitinimo bloku, kurį pirkau atskirai, turėjau šiokių tokių problemų. Man niekaip nepavyko sutalpinti štai šitos va maitinimo kaladėlės, maitinimo bloko ir reiškia kontrolerio plokštės. Taip kaip normaliai turėtų būti. Reiškia, viskas iš idėjos turėtų būti montuojama ant apatinės panelės, viskas turėtų labai gražiai čianai sutilpti. Tačiau man išėjo sumontuoti viską tik tai persukus reiškiasi kontrolerio plokštę aukštyn kojom. Ir todėl, norėdamas turėti teisingą vaizdą litavimo stotelės, aš buvau priverstas sumontuoti aukštyn kojom maitinimo bloką, o panelę palikti taip, kaip jinai turi stovėti. Ir todėl pas mane išėjo taip, kad maitinimo bloką aš pritvirtinau, na, elementariai karštų klijų pagalba prie viršutinės korpuso panelės. Ir todėl dabar litavimo stotelė atrodo taip. Iš priekio vaizdas yra normalus, reiškia gale taip pat, nu, gražiai atsistoja ta kaladėlė, viską, o maitinimo blokelį teko pritvirtinti aukštyn kojom, nes, nu, kitaip tiesiog milimetrų klausimas, niekaip jisai nenorėjo, reiškia, atsistoti savo vietą taip, kad visiems kitiem dalykam užtektų erdvės. Bet aš manau, kad tai nėra problema. Aš tiesiog paėmiau, reiškia, apatinę korpuso panelę, priklijavau čia dar tokį atramą iš gumos, kad jisai nuo savo svorio nesugalvotų kartais nukristi. Ir man viskas, ko puikiausiai čia susirinko. Na, aš varžtų dabar nesuksiu, tiesiog kad jums parodyt. Štai užsidaro blokelis ir labai gražiai viskas iš vienos pusės ir iš kitos pusės su keturiais varžteliais prisisuka. Taigi, įjunkim stotelę ir pasižiūrėkim, kaip atrodo nustatymai, kaip atrodo meniu ir taip toliau. Stotelė įsijungia ir jinai prisimena paskutinę nustatytą temperatūrą. Vat aš paskutinį kartą buvau palikęs 210 laipsnių, jinai iki 210 laipsnių dabar ir šildo antgalį. Reiškia, viršui geltonais simboliais parodyta temperatūra, kurią mes norime turėti. Didelis skaičiukas
melsva spalva viduryje ekrano, tai yra ta temperatūra, kuri šiuo metu yra realiai palaikoma. Šitas vat kažkoks tai mobilaus telefono simbolis, ar sunku pasakyti, kas čia tai yra, vibracinio daviklio, reiškia, veikimo indikatorius. Vat kada aš purtau lituoklį, jisai trumpina ir rodo, kad lituoklis yra mano rankose. Toliau procentukai dešiniam kampe rodo atiduodamą galingumą iš maitinimo bloko. Čia yra rodoma reali paduota maitinimo įtampa. Na, o čia yra temperatūra mūsų korpuso viduje. Kažkur tai ant kontrolerio matomai yra sumontuotas temperatūros davikliukas. Tai štai, viskas labai paprasta. Šita stotelė pradeda veikti nuo 200 laipsnių. Tenai nėra tokių nesamoningų temperatūrų kaip senajame variante, kad galima nustatinėti ten vos ne nuo 50 laipsnių ar nuo 30. Na ir, kaip deklaruoja, galima nuvaryti iki 480. Bet čia tai jau nežinau. Nereali temperatūra ir nežinau, ar verta iš viso tokia aukšta temperatūra naudoti dirbant. Man atrodo, realiausia kažkur apie 300 laipsnių. Na, dar žiūrint, kokį lydmetalį naudojate. Toliau, reiškia, norint papult į meniu, reikia enkoderį nuspaudus palaikyti truputėlį ilgiau, porą sekundžių. Meniu. Pirmas punktas yra kalibravimas. Kalibravimas, žodžiu, atliekamas esant 350 laipsnių temperatūrai. Mes panardinam termoporą į lydmetalio lašą ir prietaisu, kuriuo mes pasitikim, matuojam realią temperatūrą. Mes tiesiog sukiodami enkoderio rankinėlę, va su šitais, keisdami šitos procentukus, mes suvienodiname, reiškia, tiesiog privedam, reiškia, savo gelonės, savo antgalio temperatūrą iki tokios, kad prietaisas įrodytų tos 350 laipsnių. Autosleep. Na, tai toksai miego režimas, tiesiog kada mes lituoklį padedam į vietą ir jo nejudinam, galim nustatyti, po kiek minučių stotelė nueis į miego režimą. Tai yra, bus palaikoma maždaug 150 laipsnių antgalio temperatūra. Jeigu mes nenaudojam šiuo atveju, tai atsitiks po 5 minučių. Toliau dar yra automatinis galios išjungimas, tai po to, kai pereita į miego režimą, po 10 minučių įtampa nebus paduodama į geluonį ir stotelė iš tinklo neišsijungs, tačiau geluonis bus visiškai atšalęs. Šitoje stotelėje yra tokia funkcija, vadinamas boost, reiškia, jeigu mums reikia staigiai reiškia kažką tai palituoti, nu, stambaus tokio, ir reikia staigiai sukelti temperatūrą, tai mums normalių režimų dirbant reikia vieną kartą spustelti enkoderį ir stotelė iš karto pridės 50 laipsnių arba tiek laipsnių, kiek mes nustatėm prie esamos temperatūros. Ir va šitas vat boost režimas, reiškia, kada stotelė dirbs padidintą temperatūrą, pas mus dabar yra nustatyta 60 sekundžių. Na, per minutę mes turim spėti kažką tai ten tokios stambaus išlituot. Galima šitą skaičių truputėlį pakoreguoti. Aš manau, galima padaryti kokį 90 sekundžių, nes per minutę tai nelabai ką nuveiksi. Boost degree.
Tai yra laipsnių skaičius, kuris pridedamas prie darbinės temperatūros įjungus boost režimą. Na, čia nustatytas 50, man kaip ir tinka šitas reikalas. Toliau reiškia, kaip stotelę prižadinti, jeigu jinai jau visiškai yra išsijungusi ir miega, tai yra visiškai atšalusi. Reiškia, galima bakstelti enkoderį arba pasukioti, galima pakratyti lituoklį arba bakstelti enkoderį arba pasukioti, arba tik tai enkoderiu, reiškia, prikelti iš miego. Man tinka enkoderis ir lituoklio pakratimas, šitas kaip ir buvo nustatymas. Čia, kaip pastebėjote, yra toksai pipsiukas, tai jį galima įjungti, galima išjungti. Na, man jisai visai netrukdo, tegu būna įjungtas. Baterijos apsauga. Reiškia, šitą stotelę mes galim užmaitinti, pradedant 12 voltų iš kažkokios tai išorinės baterijos, sakykime, kad ir iš automobilinio akumuliatoriaus. Čia yra nustatymas, esant kokiai baterijos įtampai, stotelė atsijungs. Nu, mes nustatome, reiškia, šitą skaičių, jeigu maitiname stotelę iš baterijos kažkokios išorinės ir mum yra aktualu išsaugoti bateriją. Mes žinome kritinę įtampą ant tos baterijos ir mes ją nustatome čionai. Stotelė ją matuoja ir kada jinai krenta iki tokio tai skaičiaus, kurį mes čia nustatėm, stotelė automatiškai išsijungs su tikslu išsaugot mūsų bateriją. Na, čia toliau yra programinės įrangos versija. Tai va, tokia yra versija. Gamykliniai nustatymai. Na, nustatom taip arba ne ir pereina, reiškia, mūsų stotelė į gamyklinius nustatymus reikalai esant. Tai štai, trumpai tariant, toksai vat yra meniu. Mes matome, kad punktyrinė linija yra nupaišytas idealus grafikas. Idealus grafikas tai yra toksai, kada mūsų nustatyta temperatūra ant stotelės kontrolerio sutampa su išmatuota ta, kurią mes matuojame tuo momentu termoporą. Reiškia, idealiai mūsų termoporą rodo 100 laipsnių ir mūsų kontroleris nustatytas 100 laipsnių. Termoporą rodo 200 laipsnių, kontroleris rodo 200 laipsnių. Tačiau tai yra idealus grafikas ir mes niekados jo neturėsim. O realybė buvo tokia. Senojoje stoteliai, reiškia, mes matavom temperatūrą pradedant vos ne nuo kambario. Ir aišku, jinai idealiai nustatyta, ideali temperatūra, reiškia, pačioje grafiko pradžioje jinai beveik nesiskyrė. Tiek, kiek mes nustatėm ant kontrolerio, ten kokį 30 laipsnių, na, maždaug iki tiek stotelė ir įkaisdavo, gal iki kokių 40 laipsnių tenai maždaug. Žodžiu, paklaidėlė buvo labai nedidelė ir jinai mum nebuvo visiškai aktuali, nes esant tokiai temperatūrai net lydmetalis nesilydo. O visi įdomumai prasideda keliant, reiškia, nustatytą kontrolerių temperatūrą. Reiškia, apatiniai grafiko daly mūsų reali mūsų kontrolerių nustatyta temperatūra skiriasi nuo tos, kurią mum rodė termoporą į mažąją pusę. Ir štai gavosi va toksai va išlinkimas, reiškiasi. Na, tas netikslumas buvo ten kelios dešimtis laipsnių, jisai pakankamai didelis. Buvo vienas taškas grafike, kur idealiai nustatyta temperatūra visiškai sutapo su reiškia, su ta, kurią mes išmatavom termoporą.
Ir šitą tašką, sukinėjant paderinamą varžtelį priekiniai paneliai, buvo galima stumdyti. Arba į šitą pusę, arba į šitą pusę buvo galima tiksliai žinoti, kada kontrolerija yra nustatyta tiek, kiek realiai rodo termoporą, kada šitie skaičiai sutampa. Ir mes galėjom šitą tašką bet kada pasirinkti. Toliaugi, jeigu mes vėl didindavom, reiškia, praėję jau šitą idealų tašką, toliau didindavom kontrolerio temperatūrą, jau mums kontroleris, reiškia, rodė daugiau, negu realiai mes turėjom išsimatavę su termoporą. Reiškia, toliau jau jisai nuo šito idealaus taško melavo į aukštesnę pusę. Visai buvo galima dirbti su ta stotele ir dabar aš su jie labai puikiai dirbu. Aš žinau, kad pas mane idealus taškas yra 300 kokie 20, sakykim, laipsnių, o kada jau aš nustatau kažką tai daugiau negu 320 laipsnių, aš žinau, kad jis meluoja į didesnę pusę, na, pridedu ten porą dešimčių laipsnių. Arba maždaug, kada dirbu iki 320 laipsnių, aš žinau, kad jisai meluoja į mažesnę pusę. Tai yra, rodo mažiau, negu yra iš tikrųjų. Visiškai su tuo galima gyventi. Jo labiau, kad niekadosgi ten savo galvoj tų laipsnių tenai neskaičiuoji ir niekados ten galvoj nesustatinėjai kažkokiu tai sudėtingu temperatūriniu grafiku. Tiesiog žiūri, kada tau komfortiškai lydosi lydmetalis ir į tos skaičiukus ekrane ten labai daug dėmesio nekreipia. Esmė ta, kad tai, ką nustatai, tai yra stabiliai palaikoma ir stabiliai su to galima dirbti. Tai štai, o dabar paimkim ir išmatuokim tai, ką rodo mūsų naujoji stotelė. Taigi, įjungiame mūsų stotelę. Padariau čia tokį improvizuotą stenduką, paėmiau, reiškiasi, medžio kaladėlę, išgrėžiau skilutę nedidelę, keurime, privariau tenai išlydyto lydmetalio ir įleidau termoporą. Na, į tokią keurime patogu įleisti lituoklio galiuką ir matuoti jo temperatūrą. Žodžiu, reikia pradėti nuo to, kad mes turime sukalibruoti savo lituoklio antgalį. Taigi, einame į kalibravimo režimą mūsų stotelėje. Žiūrim, ką rodo mūsų termoporą. Įleidžiam lituoklį į lydmetalį ir matuojam. 353. Na, nežinau, galima pabandyti truputėlį. Per vieną spragtelėjimą pamažinti. Na ką, čia beveik ir kalibruoti nieko nereikia. Kaip ir 350 laipsnių. Gerai. Sakykime, kad čia yra teisybė. Išeinam iš kalibravimo režimo. Ir dabar pradėsim mūsų matavimus. Pasidariau grafiką. Išmatuotas reikšmes surašysim į savo grafiką. Taigi, pradėkim nuo 200 laipsnių.
Štai. Stotelė nustatau 200 laipsnių. Ir bandau išmatuoti pirmą reikšmę. Na ką. Stotelė rodo, kad palaikoma 200 laipsnių temperatūra, o termopora rodo 210. Pažymėkim šitą tašką. Dabar padidinkim temperatūrą kokiu 20 laipsnių. Gerai, sakykim 228 laipsniai išmatuota temperatūra. Važiuojam toliau. 240 laipsnių. Išmatuota temperatūra 246 laipsniai. Pažymim tašką savo grafike. 260 laipsnių. 265 prie 260 nustatytų. 280 laipsnių. Sakykim, tegu bus 283 išmatuota temperatūra. 300 laipsnių. 303 laipsniai išmatuota temperatūra. 320 laipsnių. Išmatuota temperatūra 322. 340 laipsnių. 341. Na gal kokie 342 faktiškai. Reikšmės sutampa, na, bet nupaišysim 342. 360 laipsnių. Prie 360 temperatūros sutampa idealiai. Važiuojam toliau. 380. Prie 380 373 išmatuota. O gal net ir 377. Galima sakyti, kad sutampa. Gerai, paskutinis taškas 400 laipsnių. Prie 400 turime, na, sakykim, gal kokius 394 laipsnius. Tai štai kokie rezultatai, mėlyje. Galim pasižiūrėti grafiką. Prašau labai nesmerkti. Aš galbūt poroj vietų suklydau, dėdamas taškus. Bet esmė grafiko yra ta, kad šita stotelė puikiai išlaiko savo charakteristikas. Būtent tiesiškumą. Charakteristikos. Truputėlį galbūt skiriasi parodymai, reiškia atsilieka išmatuota temperatūra nuo nustatytos stotelėje, truputėlį viršutinėje grafiko dalyje netoli 400 laipsnių. Tačiau aplink tą temperatūrą, aplink kurią buvo kalibruotas mūsų antgalis, tai yra 350 laipsnių grafikas, stotelės grafikas idealiai sutampa su idealiu grafiku. Tačiau puikus parodymai yra ir apatiniai grafiko daly. Manau, kad šita stotelė pagaminta truputėlį protingiau, todėl kad jinai pradeda reguliuoti nuo 200 laipsnių, tai yra nuo tos temperatūros, faktiškai nuo kada pradeda lydytis lydmetalis. Į tokį grafiką mes turėsim tik tai tuo atveju, jeigu teisingai sukalibruosime antgalį ir
kiekvieno, reiškia, HKT12 tipo antgalį, kiekvieną HKT12 tipo antgalį reikia kalibruoti individualiai. Taigi prieš darbuojantis šitą stotelę tiesiog būtina sukalibruoti antgalį, kad mes galėtume teisingai orientuotis į temperatūrą. Aišku, galima to ir nedaryti, bet tada turėkit omeny, kad mums yra rodoma paties antgalio galiuko temperatūra. Temperatūros daviklis antgalyje yra kažkur tai šitoj vietoj. Jis tikrai nėra įlūdytas, nėra įleistas vat į šitą vat geležinį masyvą, reiškia, kuris mus skiria jau nuo paties galiuko, kurio temperatūrą mes matuojame. Todėl 350 laipsnių galiukė šito antgalio bus visiškai ne tas pats, kas 350 laipsnių temperatūra, sakykime, va tokio tipo antgalio galiukė. Jūs pasižiūrėkit, koks čia yra atstumas iki pat antgalio galiuko. Taigi, norint čia turėti 350 laipsnių, šitoj vietoj mums reikės pakaitinti gerokai daugiau. Situacija į kitą pusę važiuoja. Jeigu mes turime va tokio tipo antgalį, pasižiūrėkit, jis yra trumpas ir labai netoli darbinis paviršius nutolęs nuo temperatūros daviklio. Todėl šitą antgalį kalibruodami mes jau turime daugiau temperatūrinės atsargos. Aišku, mes galim visiškai sau nesukti galvos, čianai kalbama apie galbūt 20 ar 30 laipsnių skirtumą, kuris lituojant jo labiau mėgėjiškom sąlygom yra absoliučiai reiškia nesvarbus. Mes dirbdami galim tiesiog vadovautis savo subjektyviais veiksmais ir puikiausiai verstis. Tačiau, jeigu viską daryti pagal reikalavimus, aš manau, kad vis dėlto šita stotelė tai yra tikrai puikus gaminys ir jo labiau, kad už tokią kainą čia Lietuvoj, reiškia, vietiniam su vietiniam prekybos galimybėm mes tikrai nieko tokio panašaus neturėsim, negausim. Čia mums kainuos apie 150 arba 200 eurų tokio lygio vat, litavimo stotelė. Visas nuorodas aš paliksiu po šito video. Kam įdomu, žiūrėkit, užsisakinėkit. Visiškai nebūtina pirkti šitą korpusą. Galima labai puikiai išsiversti, turint kokį nors seną DVD romą, kaip vat aš padariau, reiškia, savo tą senesnę stotelę. Irgi puikiai viskas tilpa ir puikiai viskas funkcionuoja. Taigi, mėlėje, tiek norėjau jums šiandien papasakot. Visiškai nenoriu šito daikto reklamuoti, tačiau apsidžiaugiau, kada jį surinkau, pamačiau jo galimybės, pamačiau jo charakteristikas ir tikrai pagalvojau, kad visiškai neblogai būtų šito džiaugsmu su jumis pasidalinti. Na, o kol kas likite sveiki, iki kitų susitikimų ir manau, sulauksim dar kažkokiu tai naujų video. Viso gero!